Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai, sveiki sugrįžę į Žalgirio areną ir sveiki pasiruošę pirmąjį šio sezono. Mūsų auklėtinis supyks ant save ir šiandien pademonstruos, ką tikrųjų. Pajėgumų iki galo tikrai reikės prieš Kauno Žalgirį. Lukas Lekavičius atidaro. Speedy Smithas galėjo ir pats užbaigti ataką, atmeta kamuolį Radzevičiui ir šis demonstruoja. Strėlnikui ir prišoka Morisas Induras, panašu, jog ir sutrukdo metimui, bet Čiošas Nybau. Vėl Ulanovas klysta. Ir su Speedy Smithu susikalbėjo. Žinas. Dėčius, jį pasitinka Strėlnikas. Geras perdavimas Kyčiui Radzevičiui ir šio įrumą. Ir geras perdavimas. Ir Margeris Normantas savo mikliomis rankomis išmuša kamuolį. Ir greitajame puolime Mindaugas Girdžius. Jeigu rungtynės su Bešiktašu žiūrėjo, ten irgi daug tokių epizodų buvo, kai tiesiog išnervino. Jonas smeigė tritaškį ir skirtų. Toks perdavimas. Laimėjimo Eurolygoje. Gerai juda kamuolys. Uleckas laisvas. Antras tritaškis. Įdomu, ką legendinis žalgirietis pasakys apie savo palaikomą komandos žaidimą. Artūras Milaknis. Aišku, super atletiškas, šuklus. Va, dabar čia jo metimas. Nereikia jokio atstumo, matai, prilipęs prie Girdžių. Oi, Luka, iš Luko kamuolį atima Margeris Normantas. Šitų jau reikia nustoti stebėtis. Neįtikėtina. Oi, koridoriai. Keurai, pronta. Kalėtis laisvas, negali promesti Mantas ir Mažinas kyla, prašo kamuolio prieš Kalėtį ir Margeris Normantas, niekas Žalgirio gynybos. Nieko panašaus. Lekavičius. Oi, buvo, kaip pasitraukė, jis turėjo likti prie Lekavičiaus. Žalgiris bando ant Lekavičiaus laikytis, dabar Lekavičius susužaidė. Greičiau reikia viską daryti, teisingai daro Lukas. O, tambolė. 60. Ir dar vienas šansas kauniečiams. Lekavičius į baudos aikštelę. Dar du taškai. Lukas Lekavičius. Girdžiūnas, Smithas iš toli. Tai greičiausiai. Lukošiūnas iš trijų taškų zonos. Metimas netaiklus. Vilniaus rytas dar galėtų ir skirtumą padidinti. Žibėnas kaip tik tą ragino daryti. Komandas skyrė ir skyrė. 9 taškai, toks galutinis šių rungtynių rezultatas, kuris, sakyčiau, neblogai atspindi įvykius. Rytas triuškino Kauno komandą pirmoje mačo pusėje, antroje dalyje žalgiriečiai, ypač ketvirtajame kėlinyje, sugebėjo sukovoti, bet vis dėlto Rytas tikrai rimtesnė ir stipresnė komanda šiandien.